Sveiki atvykę į mūsų gimnaziją. Mes pristatysime projektą, kurį vykdė 1 A ir 3 B klasių mokiniai. Tikslas ištirti oro ir vandens užterštumą gimnazijos teritorijoje. Oro užterštumo tyrimai reikėjo kelių baltų kartono lapelių. Juos patepėme vazelinu. Pritvirtiname skirtingose gimnazijos kiemo pusėse. Kiekvieną dieną stebėjome. Apžiūrėjome juos pradidinimą į stiklą. Priėjome prie išvados oro švaros. Nusprendėme sužinoti to priežastį. Ieškojame informacijos internete. Sužinojome, kad miškai valo mūsų dirvą, vandenį ir orą. Pagaminame plakatą. Kam reikalingi miškai? Kaip gerina oro kokybę? Jį pristatėme kitiems komandos nariams. Tad nusprendėme sužinoti, ar pakanka mūsų gimnazijos teritorijoje augančių medžių pagaminto kiekį visiems šiame pastate besimokantiems pradinių klasių mokiniams, mokytojams ir kitiems darbuotojams. Matavome medžių apimtį, skaičiavome jų amžių, sudarėme lentelę, gautus duomenis surašėme į ją. Kaip minėjome, miškai valo ne tik orą, bet ir dirvą ir vandenį. Atlikome eksperimentą su vandeniu. Tyrėme, kokios medžiagos tirpsta vandenyje. Užpildėme lentelę. Prie tirpių medžiagų parašėme T raidę, prie netirpių N. Pastebėjome, kad tirpių medžiagų mišiniai dažniausiai yra skaidrūs, o netirpių medžiagų neskaidrūs. Supratome, kad skaidrūs mišiniai neįrodo, jog vanduo yra švarus. Tad panaudojome indikatorius, tyrėme nitratų kiekį vandenyje. Tyrimas parodė, kad nitratų kiekis vandenyje iš čiapo tiek iš lauko yra leistinas. Diskutavome, ko reikia augalams. Ir kitus savo draugus. Trečiokai sodino gėlės. Puikia žalėje palangė džiaugiamės mes, mokiniai, mūsų tėveliai ir kiti gimnazijos darbuotojai. Su projekto rezultatais supažindinome gimnazijos bendruomenę. Buvo smagu dirbti kartu. Priėjome prie išvados, mes gyvename saugioje ir švarioje aplinkoje.